Sveiki vaikai, mano vardas Asta ir šiandien aš jums paskaitysiu Kęstučio Kasparavičiaus istorijas iš knygos Tinginių šalis. Iliustravo, piešė visas knygutės, visus piešinėlius autorius Kęstutis Kasparavičius. Išleido Nieko rimto leidykla. Pratarmė. Kartą vienoje itin tolimoje šalyje, kuri tiesą sakant yra visai čia pat, gyveno trys tinginiai. Kai kas turbūt nusteps, negali būti tik trys tinginiai, juk kiekvienam aišku, kad visur jų yra nepalyginamai daugiau. Kas iš mūsų nėra nė karto pramigęs, bent kartą. Pirmosios pamokos, net jeigu į mokyklą reikėjo eiti po piet. Arba apsimetęs, kad turi baisiai svarbių ir netidėliotinų darbų, kaip tik tada, kai mama paprašo išplauti indus ar susitvarkyti kambarį. Tačiau šią istoriją pradėsime nuo pasakojimo apie tris ypač tingius katinus. Vieną apsnūdusią vasaros dieną jie susirinko draugėn pasitarti. Padėtis darosi nepakenčiama. Pradėjo kniauklys tingienas. Kur tai matyta, užuot ramiai sausnaudę visą dieną, retkarčiais tiesiog esu priverstas pabusti. Vien tam, kad nusižiovaučiau ir apsiverščiau ant kito šono. Aš irgi pastebėjau, kad gyventi tapo be galo sunku, pritarė jam murklys smaližiūnas. Mano namuose šaldytuvas stovi kampe, amžinai užsidaręs, ir nė nebando atsidaryti, kad ir kaip graudžiai įtikinamai jo prašytų. Šaldytuvai tikrai turėtų būti atviresni ir atsiverti visiems, kas nori juos artimiau pažinti, pridūrė Saudalius Apolinskas. Tik jie tokiais atvejais taip greit ištuštėja. Nejaugi tik mes, katinai, esam tokie tinginiai, svarstė kniauklys ir atsiduso. Teko girdėti, kad ir tarp žmonių galima panašių sutikti. Priešingai, nemaža dalis žmonių yra patys tikrieji tinginiai. Jie žinoma išeina rytais į vadinamą į darbą, bet daugumai ten tiesiog pramiega už stalo keurą dieną, užsikloja popieriais, piktinosi murklys. Čia visi trys katinai trumpam susimastė. Kartą, snausdamas saulėkaitoje ant suolelio parke, nugirdau tokį pokalbį, paslaptingu balsu sušnibždėjo Saudalius. Apie šalį, kurioje dirbti griežtai draudžiama, ir aš girdėjau, pagyvėjo murklys. Šalį, kurioje galima smaližiauti, kiek tik širdis geidžia. Aš irgi esu apie ją girdėjęs, pridūrė kniauklys. Daug kas apie ją slapčia svajoja, tik to nedrįsta garsiai pasakyti, o vadina ją tinginių šalimi. Puiku, tai ryto rytą ten ir iškeliaujam, ištingai tarės naudalius, o murklys su kniaukliu pritariamai palinksėjo galvomis. Tinginių šalies link. Rasti tinginių šalį nėra jau taip ir sudėtinga. Kita vertus, niekas nepasakytų, kurioje pasaulio pusėje jos ieškoti. Kelio ženklais per daug pasitikėti neverta, nes nuo jų galima tik dar labiau susipainioti. Vis dėlto svarbiausia yra ne tiek kryptis, kurią pasirinksi, bet tinkamas nusiteikimas. Todėl geriau atsigulk, giliai įkvėpk, užsimerk ir drožk iš karto į visas keturias pasaulio šalis. Labai svarbu yra pasirinkti kelionį tinkamą metą. Geriausia ten keliauti vasarą per pačius šalčius, ar tamsią mėnesienos naktį plieskant saulei. Ir reikia, kad bent savaitę būtų lyja kaip iš kibiro,
kad keliai būtų pakankamai pradžiūvę. Sunkiausias dalykas yra įveikti jūrą, kuri yra tokia plati, jo kitas krantas atrodo visai čia pat, nors jo nepamatysi net pro stipriausius žiūronus. O pati jūra tokia gili, kad galima perbristi ją nė nepasiraitojus kelnių. Tačiau jeigu tas kelnes vis dėlto nuspręsi pasiraitoti, kaip mat nuskęsi gelmėje ir kirvis. Kai kas ten keliauja, nardančių traukinių ar vandens balionų, tačiau niekiek neprašiau galima nuvykti ir garlaiviu, kuris savaime suprantama rieda geležinkeliu arba po vandeniniu laivu, pakylančiu beveik iki pat debesų. Be to yra ir daugybė kitų, kur kas paprastesnių būtų bei transporto priemonių, kurie žino visi tikri tinginiai. Skrajojančios kopėčios, vaikščiantis krėslas, žingsniuojanti lova, motorinė vonia, pluduriuojanti pagalvė, propelerinis butelis ar tiesiog paprasta skraidanti šakutė. Trys tingūs katinai, kad ir kaip būtų keista, kitą rytą pramiegojo. Nors rytas išaušo, kaip jiems buvo gana įprasta, tik dienai pusėjus. Pakilę iš lovų, katinai greitai susiruošė daiktus ir iškeliavo. Labai svarbu, keliaujant į tinginių šalį, pasiimti ir stalo įrankių – šaukštą, šakutę ar bent mažą desertinį šaukštelį. Snaudalius čiupo didžiulę šakutę, murklys užsimetė ilgą šaukštą ant peties, o kniauklys pasiėmė žiūroną. Įdomu, kaip tu ten valgysi su savo žiūronu? Susidomėję klausė jo kiti du katinai. Na, jau rasiu, kaip nuramino juos kniauklys. O kad nereikėtų tuščiai vaikščioti, su žiūronu net ir iš labai toli išsirinksiu pačius skaniausius dalykelius. Mat aš tikrai nesiruošiu ten šlamšti visko, kas tik paklius po ranką. Kniauklys, murklys, naudalius jūra pasiekė pačiu laiku, kai tik pro šalį praskrido didelis pulkas išbadėjusių tinginių. Kiti dar tik rinkosi, o dar kiti nedvejodami kėlėsi per jūrą visais anksčiau aprašytais būdais. Didžioji ryžių pudingo siena. Ir štai tolumoje, tarp cukrinių kalvų, paskendusių štaldžiame vanilinėne rūke, iškilo didingi tinginių šalies mūrai ir bokštai. Tinginių šalį juose didžioji ryžių pudingo siena aplieta saldžiu, slidžiu aviečių padažu. Ir nėra toje sienoje nei vartų, nei durų, nei mažiausio langelio, pro kurį galima būtų prasibrauti vidun. Užkopę ant paskutinės kalvos, visai netoli tinginių šalies mūrų, keliautojai trumpam sustojo atsipūsti. Tylu kalnuose, bet pačioje tinginių šalyje miegantys tinginiai taip garsiai knarkia, kad net ryžių pudingos sienos dreba. Truputį apsidairus pasidarė aišku, kad ten patekti nebus taip jau paprasta. O tinginiams, ko gero, visiškai nepaprasta, juk jie kur kas labiau mėgsta daug ir skaniai pavalgyti, bei pamiegoti, nei kažkas sunkaus dirbti. Akivaizdu, kad jų laukia ilgas ir varginantis ryžių pudingo sienos šturmas. Tačiau visi tinginiai buvo nusiteikę itin ryštingai, o ir pasiruošę neblogai. Vieni turėjo aukštas kopėtaitės, kiti ilgas virves, kirtiklius ar kastuvus. O dar kiti svarstė, ar nepavyktų peršokti tą sieną smarkiai įsibėgėjus. Tik atrodo, kad šis būdas neteikė daug vilties. Gerai tiems, kuriems pasisekė užsiropšti ant kvapniųjų rožinių debesėlių. Tų debesėlių aplink tinginių šalį nemažai sukiojasi, tik pasigauk juos, kad gudrus.
Kita vertus, ant jų prigulus ir užsnūdus galima netyčia ir pro šalį prasklęsti. Niauklys tinginėnas prisėdo ant žolydės, nukreipė savo žiūroną saldžiųjų paukščių link ir net apsilaižė. Vaje, kiek ten skanėstų matosi! Štai bokštas su šokoladinė kepure, o tas kitas su didelė raudona braške. O kaip viliojančiai atrodo tos mėnulio formos meduolis ant ano tolėliau stūkstančio bokšto. Reikės mane delsiant jį susirasti, užsisvajojo jis. Tik kaip tą kvailą ryžių pudingo sieną įveikti? Murklys ir snaudalius sulaikę kvapą, taip pat spoksojo į tinginių šalies bokštus. Gal galėtumėt trumpam paskolinti savo žiūroną? Netikėtai paprašė snaudalius murklio. Niekaip negaliu išžiūrėti, kas ten ant to tolimojo bokšto viršūnės. Ar ant to žalio, kur butelio formos? Murklys apsimetė, kad nesuprato, apie ką kalbama. Ne, ne! Ant to, kur dešiniau, tolumoje, įsiterpė jų pokalbį kniauklys. Ak, ant to, tai kad nieko negaliu įžiūrėti, kažkokia migla užplukė, tik nemanau, kad ten būtų kažkas tikrai skanaus. Kaip tyčia tuo metu papūtė kvapus vėjas nuo aukštųjų šalies bokštų ir visi tinginiai svajingai atsiduso. Sienos šturmas. Truputį atsipūtę, tinginiai puolė artyn prie didžiosios ryžių pudingo sienos. Ir kur nepuls, juk po ilgos kelionės vis jau spėjo pralkti. Prisiartinus, paaiškėjo, kad toji siena dar kvapnesnė. Bet dėja ir žymiai aukštesnė, nei atrodė iš toli. Kadangi, kaip jau minėta, nei vartų, nei durų tinginių šalies sienoje nėra, teko sugalvoti kitokių būdų, kaip patekti vidun. Pats pirmas prie sienos pribėgo skrybėlaitis, ilgšis, pasistatė kopitaitės ir kaip mat užsikorė viršun. Tada pasmeigė šakutę pirmą pasitaikiusią avietę ir prisėdo ant jo burtinio kremo karnizo pailsėti. Ilgšis labai džiaugėsi, kad jam pavyko įveikti sieną taip lengvai ir greitai. Bet nuo jo nelabai atsiliko ir kiti tinginiai, net patys storiausi ir nerangiausi. Iš paskos tomis pačiomis kopėčiomis užlipo ir snaudalius sumpus murkliu. Ei, čia ką, visur tik avietės? Šūktelėjo murklys. Ir iš jo balso galėjai pajusti, kad buvo kiek nusivylęs. Ir kodėlgi tau nepatinka avietės? Nustebusi paklausė jos smailę nosį dama, išsitiesusi visų ūgių čia pat ant uogų. Lipk šiandien yra čia ir braškių, ir žemogių, ir mėlynių, ir net brūknių, nuramino jį neplonojo storumo balerina. Ji buvo neseniai pabėgusi iš baleto teatro, nes jai baisiai griso nuolat badauti ir būti lieknai it nendrė. Ir kur neįgrįs, kai kas kart išėjus po spektaklio į gatvę, ją bematant vėjas nupūsdavo kažin kur toli į laukus. Vis dėlto, kaip gana greitai paaiškėjo, pats geriausias būdas įveikti aukštąją ryžių pudingo sieną – tiesiog pravalgyti joje skylę. Pakankamo dydžio, kad galima būtų pro ją patekti kiton pusėn, o tam tikrai smaližiui tai padaryti vieni juokai. Kniauklys truputį palypėjo aukštyn, ir visomis keturiomis letenėlėmis skubiai pradėjo rausti sieną ir lapnoti ryžių pudingą. Turbūt labai skanuoja. Greitai išorėje beliko kišoti tik jos purdanti uodegėlė.
Kiti tinginiai irgi ėmė brautis pro sieną. Kas su kastuvu, kas su kirtikliu, o kas tiesiog plikomis rankomis. Viršuje už sienos trumpam kyštelėjo tinginių šalies policininko galva. Tačiau jam tik rūpėjo, ką čia skanesnio greičio prarijus. O ir ne tai ne kaip savo, o ne kaip saugoti šalį nuo gausiai puolančių naujųjų tinginių. Ir tai visai suprantama. Skanėsiu ten tokia galybė, kad jų tikrai neverta buvo nieko saugoti. Be to, kad ir kiek bevalgytum, visų tų gėrybių nuo to niekad nesumažėja. Netgi priešingai, kartais jų pradeda sparčiai daugėti, ypač tada, kai tinginiai suminga popiečio. Todėl pabudus visiems reikia smagiai pasidarbuoti šaukštais ir šakutėmis, kad tų gardumynų nepasidarytų per daug.